Sveiki, draugai. Atvažiavau pažvejoti į skirvytę. Bet skirvytė pasitiko su lietum, apsiniaukimu, dideliu vėju, žodžiu. Nežinau, kaip čia šiandien bus, tai dabar kenčiam, prisivariau mašiną arčiau, kad išsikraut daiktus. Esam trečios skirvytės gale. Prie radarų, prie kamerų. Žodžiu, prie toj laidoj, kaip atsimena, dariau rinkimus. Solo masalų žvejo, tai Dzikas, Matylius, Sliekas. Ir kaip praeitą kartą nugalėjo Sliekas. Tai turim krūvą sliekų. Daug, iš tikrųjų, visą kilogramą sliekų pasiėmiau. Ir šiandien skirvytėje pabandysim žvejoti vien tik slieku. Aišku, hebra galiu ir prasimest šiandien. Galiu visiškai nieko nepagaut, arba pagausim labai daug ir normaliai. Tai va, karpysius lieka, ant kabliukos liekas. Ir tai darysim skirvytės trečioj krantiniai. Tai va, dabar laukiam, kol biški gal praeisti debesis. Vieta čia gal kažkam žinoma. Čia kažkada va, gaudžiau sazanus, mūsų sazanų vieta, kur kuisiai labai puolė. Šiandien dar žmonos draugas Žaltys pasirodė, bet toksai įmitęs gerai. Prasidant. Fui, kokia didelė. Čia lizda tur. Nu žodžiu, kažkas tai bus, kažką sufilmuosim, kažką padarysim, manau. Atvažiavom visą šeimą pabūti. Tai jeigu prasileisiu su žuvim, tai bent pabūsim taip gamtoj. Nu ir ką? Einam bandyti ruoštis. O jums neišvino, kai žvejojot, padėkit laiką, pranumeruokit kanalą. Imam didelį kibirą. Kadangi žvejuosiu vien tik slieku, tai reikia prasimaišyti gan gerą jauką, kad tikrai prikviestų žuvį. Tai šiandien pasiėmiau aukščiausios klasės Walterio Racer. Tai bus Brim ir River. River, kad klijuotų, Brim, kad būtų kvapo ir skanumynų karšiai. Aišku, kaip visada, nebūtinai, kad karšis, tai reiškia karšis, tai gali privilioti ir sazano privilioti, gali ir kitą žuvį privilioti. Tai va, du pakiai keliauja kibiran. Neįsijoju nieko šiandien vasarą. Stambi detalė, nepakenks. Čia brimas. Skanus kvapas, tokia lyg cinamono lyg turi. Ir Walteris. Nu, čia tokia jau biški tokių paskaldytų tų tokių vat. Čia vat, pavyzdžiui, stambus. O čia yra pamaltų tokių privaryta. Dėsim dar ir šitų pastamb frakcijų. Taip. Ką dar mes dėsim? Dėsim kopramelasą, kad suaktyvinti jų maitinimąsi, tai yra, kad jis valgytų ir norėtų daugiau. Jo nereikia daug, bet jį galima biškutį ir rosietą, nes yra gabaliukų stambių. Kad pratrimt, nebūtų stambiai. Nu, ai, dar šitų įbersim. Pastančino, kaip jis vadinas, būtų ryšku ant dugno įsiskirtų. Nu ką, dabar prasimaišom. Sako, Edvardai, iš kur tu perki visus tus jaukus, priedus, tai 3W.lakitakal.eu. Ten užeikit internetu, pasidarykit krepšelį, susimeskit. Yra
aktyvatorių, aromatikos, taip pat šiandien vadėsiu kukurūzo skonio aktyvatorių. Tai va, pasidarot krepšelį, kas jums patinka. Yra jaukų daugiau, yra pigesnės serijos, visokiom žuvim. Ir darydami krepšelį, tai yra užsakymą, įveskite Edvardas 10 ir gausite nuolaidą, apsipirksite pigiau, o pirkti pigiau visiems patinka. Tai va. Ir dar nepamirškim, pas Lucky Tackle atsirado Daiva produkcijos, tai meškerės, ritės, kėdė nebloga yra Daiva. Tai va, galite pasižvalgyti, apsipirkti. Truputį vandens, truputį aktyvatorių. Kukurūzas tai labai skaniai kvepia. Tai va. Nu, o dabar pirmą drėkinimą padarėm. Jisai toksai lyg norėtų, lyg dabiški. Gal truputį dar. Nu, dabar klijuoja. Ir jis dabar pabrinks. Dar vieną kartą drėkinsiu. Ir trečią, manau, tikrai drėkinsiu dar, nes čia yra upė. Nesvarbu, kad dėjom river upėj skirto jauko, bet vis tiek aš manau, kad reikia drėkinimo daugiau, kad jauko nenuplautų iš taško iš karto, kad jisai nukristų ir skleistųsi ir po truputį įneštų. Taip, nu ir ką, varysim slieko daug, tikrai daug. Žiūrėkit, du didėlės slieko karoči. Nus jie sako, normalu važiuoti, sako, normalų žmonės atsiveža dėžikės lieko. O čia pažiūrėkite, o, vienas liekas. Ir čia tas pats, žodžiu, eksperimentas. Varysim daug slieko, matysim, kas čia gausis. Tiesa, sliekus sėmiau iš žvejybos reikmenis.lt. Paskambinau, užsisakiau. Yra visokio čia slieko, mačiau ir mažiukų, ir didesnių, ir ant kabliuko. Tai super. Gerai, einam toliau ruoštis. Noriu kuo greičiau pradėti žvejybą. Nes žvejyba man tampa vis rečesnė ir retesnė, bet kažkaip reikia stengtis išvažiuoti ją. Ir pagauti, kaip sakant, visą kaifą iš tos žvejybos. Atstumą atsimatavau 33 metrus ir ten bandysim suvilioti kažkokį monstrą. Situacija tokia, kad visam krante turbūt vien žmogus du sezamus turi viskas. Ką, draugai, jau jaukinu. Mano padėjėjai išėję, nieks nefilmuoja, palaida bala, karočia. Verskis kaip nori. Ne, aš juokauju, aišku. Va. Karpytas liekas, kiekvieną šeriklą. Galvoju visą tą šitą sujaukint. Ir pastoviai karpau, dedu slieką. Ir dar džiavisėlių, po truputį įberiu. Tai va, išrinėju tašką. O paskui jau mesim su kabliuku ir žiūrėsim, kas dėsis. Ar mūsų šiandien sliekų eksperimentas pavyks, ne? Aišku, galit sakyti, o kas, Edvardai, jeigu taškas, nu, visiškai nesuveiks, nes gali tai būti. Gali prijaukinti, ten primestos slieko belinkiek ir žuvis atėjus sakys, eik pats ir įjestant savo slieką, žinai, tai tada bandysim sujauk.
nekarpysim nieko, naują tašką, arba pasertinsim, arba kažkur galbūt biškį pasislinksim ir naują tašką tada, vien su jauku ir ant kablio sliekas, tada žiūrėsim tokį variantą. O jeigu ir tada nieko, tada susirinksim nafik ir namų valinsim. Žodžiu, matysim, kaip čia bus. Nu, vis tiek kažką gal pagausim. Nu, kad ir tokia žodžiu, jau vis bus įvykdytas planas, nu, kažką pagauti. Bet aš tikiuos, kad bus gera žvejyba ir pagausim tikrai ar sezaną, ar karšių. Manau, tikrai ateis ant to taško ir viskas čia bus gerai. Tai va, laikom kumščius, marom toliau. Ką čia pagavai? Ne, tokias ne man patinka. Laiks. Už Deivido didesnį. Pasijaukinau tašką jau. Sumečiau tikrai nemažai slieku. Bet dar liko daug, tai nežinau, ar šiandien įvaliosiu viską sunaudoti. Bet, nu, ne tam esmė. Dabar taške žinau, kad yra jo daug. Ir žiūrėsim, ar atviliosiu žuvį. Tai dabar pasikeičiau kotą. Kotai šiandien taip, pasiruošiau du kotus. Tai su vienu jaukinau, ten mono valas. Užsidėjau tiesiog paprastai šeryklą ant kilpą į kilpą. Atsimatavau tą patį atstumą ir suvariau jauką. Nu, kad nereikėtų kabliukų nuiminėti, tai bus toksai papildomas kotas už jaukinimą. Ta prasme, jeigu matysiu, kad reikia da jaukint ar kažką, tai vėl pasikeičiu kotą, sumojuoju ir varom toliau. Tai ten Mirage 31, tas jau rimtesnis jau upinis kotas, iki 100 pemų užmetimas. Tai jau toksai jau galingas įrankis. Ir dabar pasiėmiau truputį lengvesnį kotelį, va, ir kad tas 120 jau jūsų matytas, mano nekartą rodytas, visur jau ir stovinčiau vandenį ir upėse išbandytas kotas, nesunkus, 390 iki 120, tai bandysim su juo gaudyti. Ir ką, inline sistema, feeder gamas, šėrykla jaučiu bus 8 gramų, nes ir šėriau su 80 gramų, o šėrykla, feeder gamas ir inline'as. Jau mano filmukose rodyta sistema. Yra vienam video netgi parodyta, kaip susirišti, tai tai va, o kabliuką, bet čia turiu vis kažkaip patingiu prisirišti pavadėlinę, tai vis važiuoju paskutinį kabliuką iš to va, kažkaip čia Kaizu feeder. O čia jis jau dėsiu jau didesnį, vis tikimės didesnės žuvies, pavadėlis 8 cm. Ir čia yra 0,12 pavadėlis, ne, 0,14, 12 kabliukas, nu taip. Ir ant kabliuko ką dėsim? Tai aišku, slieką. Sliekiuką dėsim, bandysim su slieku pagauti, taigi nechimyčinsim, ne, ne, sunus turi dziko, bet tikrai hebra neimsiu. Yra va teisėja, jie tikrai prižiūri, kad būtų viskas sąžininga. Pavadėlis kol kas 80, paskui matysim, gal reikės ilgintis, gal karšis aukščiau stovės, ar kaip, matysim pagal situaciją. Nu, vėl į šeryklą slieko, jauko. Ir bandom, nežinau dabar, ar vieną kokį slieką, ar gal paimsiu du sliekus ir sugnaibysiu ir uždėsiu. Bus panašu į kaip jaukinau karpytą slieką, tai gal labiau sugundis paimt. Kerpu per pusę.
dedu ir dar vieną. Riebesnį tokį užsisportavusis lieka. Kai šitą baržą parplaukė. Nu, tokią kombinaciją bandom. Aišku, dabar visus karšius išbaidė iš mano tašką. Tiesiai per taškelį. Praplaukė. Nieko. Skanų vaišių stalą paruošim. Turėtų nedingti žuvis. Nu ką. Pirmu metimu gal geriau neužkiptų, antru. Sakiau, kaip gerai metko toks. Atrodo, laiduose minėjau, bet šiandien dasyk pasakysiu. Nu, žiaurėti. Lengvas kvotukas, smagus. Lakis. Pirma mūsų žuvis ant slieko. Nu jo, pradžia yra. Ką turim kažką įdomesnio? Su kabliuku, ne. Nemačiau, kas buvo. Draugai, turim kažką taškė gero. Man atrodo, šiandien bus smagu. Bet čia į žuolę skaručiai ir... Davai, rišam. Rišam, metam. Nieko nekeičiu. Ką čia keisiu, kai vien tik slieka? Net neįsiplovė. Šis dar biškį jauką, dar reikinau stipriau. Net neįsiplovė jaukas. Biškį per daug suspaudžiu. Žiauru. Kažką paskirtau. Bet ne sazanas. Buvo karšis jaučiu. Sazans būtų labiau lupęs. Čia tik taip labiau jau pajaučiu tokį jau spaudimą. Labanakt. Кайзу.
užpuolė plakiai. Pakeičiau pavadėlį ir pakeičiau į sodelaitą 10 numerio 1 metras, žodžiu, palengvinau, pamažinau ir paploninau. Uždėjau kelis gabaliukus sliekiukų, bandysim vėl, nes kažkaip niekaip aš negaunu jokio kibimo karščio. Bandoms viskas smulkinti ir ploninti. Eik tu su tuo, tai nesitikėjau. Karoti. Bitoks. Nuvargęs. Kurusiks. Tai ką, draugai, su slieku prisikvietėm. Karosą. Ką tik karosą išsitraukiau, nedidelį. Tai plakiai. Plakiai, plakiai. Sunkiai. Kaip jum? Nu, dabar labiškai. Kelias. Ką pagaut? Tai irgi plakiai, tuos tuojas kelias. Sairinė kažkas. Karšiukai, bet tokie mažiukai. Šis nedidelis. Плаки. Что у тебя было? Плакс. Ай-яй-яй. Eilinis plakioks. Oi, plaki, plaki. Tu man atsibuoda. Žinia, fazaną turiu dar.
Eik tu savo. Dinozaurą pagavau. Dinozaurą pagavau. Ką? Erškėts. Eik tu savo. Tik dėjau, paimsiu meškį. Laikyk. Jis biškis sveriasi. Jis dinozaurą. Eik tu mane. Ai, čia šita. Nu. Kur smainis tas? Eik tu savo. Žymėtis jisai ir. Žymėtis. Kodėl? Ar čia? Jo, žymėtis. Kokio bolo, koks keis. Ką, dinozaurą paleidžiam, labai sužalotas, tai nežinau, čia kažkas atakavo man betraukiant jį, nes įpjovų nemažai, kraujuoja, tai nežinau, ar išgyvens, bet tikėkimis. Nu ką, kaip ir sakiau, niekada nežinosi, kas gali žvejybai nutikti. Atrodo, visą dieną plakius gaudžiau. Ir va, pirmą kartą gyvenime pirmas mano erškėtas. Tai tikrai fantastika. Nesitikėjau tokio laimikio šiandien. Šiaip pirma mintis buvo, kad sazanas užkibo, nes vienu momentu traukiant labai jau taip pasipriešino jau tokį. Atgal taip norėjo tempt, tai galvojau sazaną užsikirtau. Bet va, nustebino dinozauras, tai. Tai jau visai fainiai, nu ir va. Skaityk, va, vien ant sliekų žvejoju, karpau. Ir prikvietė tokius, va, karosas, šerškėtas. Ir dar, iš tikrųjų, dar neaišku, kas gali būti šį vakar galima ir... Ir karšį pagauti, tą patį sazaną dar galima pasipagauti, tai... Vau, iš tikrųjų, super žvejyba, užskaitau. Sliekų, žvejyba su sliekai šiandien užskaityta 100%, tai... Tikrai galima gaudyti vienu masalu. Ir manau, kad sliekų jau prigaudėm tikrai daug. Ne viena laida, tai manau... Padarysiu į ateitį gal ir kitus masalus, tai dziką ir matylių atskirai. Dėl, nu, asmeninės patirties ir praktikos ir dėl įdomumo pagaudyti vien matylium ar vien dziku, tai... O, kimba. Dėl sportinio intereso, kaip sakant, pabandysim. Iš mažiausių plakių. Delninis toks. Nu tik... Čia tau. O va dar šiandien va, esu pasipuošęs. Kolmik mėgstiniu. Kolmik kelniam. Madų demonstracija. Neblogi drabužiai iš tikrųjų. Šilti, vat, toks vėjukas, tikrai, vat, vasaros vakarais, vat, užsimetėj, arba rytais, kad nesušalt. Džemperis labai patiko, tikrai šilumos duoda ir plus kapišonas va yra, tai tikrai liuks. Kėsiu tą momentą, kai gerai varo.
būtų mačius, kai lenki galvūnį. Eiktų, na. Taip, spėjau meškerį nutverti, būt nušokus. Nu. Dabar jau nežinau, kas čia yra. Valų krūvą. Nesupratau. A čia tavo valai gal parėjai? Ne. Jo. Palauk biškį, aš atsavo atsikabinsiu. Aš atsikabinau savo. Tai dabar nesupratau. Bet kablių tai nėra. Ai. Buvau kažuvus. Gal ir buvau žuvus. Kažkai namai žino. Nu ką, draugai, baigiau šiandien žvejybą, pasižiūrim, ką pagavom. Laikiu šau ir karosas. Rusiukas. Ir plakim. Ir eršketas, nepamirškim. Iš tikrųjų įdomi diena šiandien. Žuvis neįspūdinga, bet veiksmo buvo. Pirmą kartą karosą pagavau skirvytį ir pirmą kartą gyvenime pagavau eršketą apskritai, o dar skirvytį, tai čia smagu. Tai tiek žinių, kaip sakant, laida su slieku padaryta, manau neužilgu, gal negaliu pasakyti tiksliai kada, bet manau tikrai padarysiu su Matyliom ir su Dziku vėl, gal Dziką vėl pabandysim paklijuot, kažką tai mandriau padaryti. Ir išbandysim, nu ką, jums neišvino jau degos, paprenumeruokit kanalą, paspauskit patinka, parašykit komentarą, o mes pakuojamės ir varom namo. Iki greito. Nu ką, turim dar ir paskutinę žuvį, kurią
ištraukė. Davidas tai neblogas plakis iš tikrųjų. Aš paleisiu. Tu paleisi. Ja.